Labas vakaras visiems gyvenantiems krepšiniu. Jūsų dėmesio į Tete Kazino Lietuvos krepšinio lygos čempionato ketvirtfinalio turnyro batalijos. Dar nežaidė, nes tiesiog nenorima rizikuoti jo sveikata. Jo labiau, kad jo pozicija tikrai krepšininkų yra, o čia Andrejus Agakonovas. Dėl šitos traumos dar anksčiau už praėjusiame sezone Osvaldas Mačernis. Tai yra Lito, oi, koks dėjimus iš viršaus, Drew Gordonas. Karliui Babkauską bando spausti, bent jau kol kas Lietuvos ryto ekipa, o čia dėjimus iš viršaus. Jo pabaigos lieka 10 sekundžių, porą sekundžių mažiau ryto, o čia koks blokas. Nikita Balašovas skriaudžia Artūrą Gudaitį, o čia Evaldas Žabas skriaudžia visą Lietuvos rytą. Puiki, kelinio pabaiga, iliustruojanti pirmąjį ketvirtį ir parodanti, kad šiandien gali būti tikrai puiki kova. 26-13 dar kartą žaidė Panevėžyje. Žabas aplenkti Gudaičio net nebandė, Derikui Laudigaltas kamuolys. Ir Keičiukus, Evaldas Žabas, bandė įmesti kamuolį Rokui Giedraičiui, sakykime, taip šioje situacijoje, o Artūras Gudaitis deda kamuolį iš viršaus. Jau. Normantas nespėja, graži ataka, dabar jau labai sudėtingas metimas išeina, bet vis yra taiklus. Iš 5 mėginimų, tiesa, tik vienas dvitaškis iš 5. Čia Artūras Jomantas, Levinas Ana, ne kas kitas, o būtent jis. Tiek laisviau jaučiasi ir Derikas Laučia, Babkauskas priverstinis metimas nuo lentos. Ramūnas Cvirka, na, negali leisti krepšininko, kaip pats yra sakęs, kuris yra prastos formos ir jeigu yra geriau už jį žaidžiančių. Čia dar vienas tritaškis. Levinas Hanna greitoje atakoje pristabdo arklius ir pasielgia labai protingai. Artūras Gudaitis išlėja visą pyktį. Galutinis rezultatas mūsų ekranuose 80-89.